Labas rytas, šiandieną yra trečiadienis, visiškai nefilmavau, nes mano visa savaitė buvo nuo 12 iki 9 ir labai daug dirbau. Labai saulė šviečia. Prieš darbą keliaujant aš pasidariau tokį tirštą gėrimą, kuris susideda iš 3 bananų ir daug mėlynių ir taip pat kokoso vandens. O po to labai greitai nusipirksiu kažką pavalgyti ir pavalgysiu pas save darbe. Gerai, lėkiu sportuoti. Ar matėt mano naujus kėdus? Mano naujai kėdai. Labas rytas, nu ką, aš jau pakuojusi, rytoj naktį išskrendu į Lietuvą. Jau laimės pilnos kelnės. Pasižiūrėkite, koks gražus oras. Nu kaip gražus, lyja, bet saulė. Sveiki, brangieji, dabarties yra kiek valandų? Dabarties yra po 12:15. Šiandieną išėjau į darbą pusę 12 dienos, įsivaizduojate, nuvėlai. Oi, o gal man pasiskambinti savo draugiai? Bandysiu pasiskambinti draugį. Jūs palaukit su manim, o po to... Kokie pakiai atrodo pajuodę, ne? Bet žinokit, teisybę pasakius, taigi jie nėra juodi. Nu, Renata jau tikrai baisi merga. Kaukę užsidėsiu. Čia karšta. Kaip pavargus. Reikia atsipalaiduoti truputėlį, atsipalaiduosiu arba... Nu, galvoju, gal pasiskambinsiu tada, pasižiūrėsiu, kiek čia tų valandų. Tai va, svajūnė, gal svajūnai paskambint, kaip galvojat? Kodėl nesuport, sako? Sveiki, keliauju į miestą. Šią savaitėlę nelabai daug filmavau, žinokit, labai daug dirbau. 10, 11, netgi 12 valandų per dieną. Geriu šviežias sultis, nelabai skanu, nes per daug špinatų prisidėjau. Gerai žinot, odai, nu ką padarysi ir taip sveikatai. Ir dabar einam pusryčius pavalgyti, kažką nežinau, užkasime greitai ir šiandieną į darbą reikia eiti. Baigsiu apie 1 arba 2 nakties. O 4 ryto reikia keltis, kadangi jau skrendu į Lietuvą. What? Next time? Yeah? Which one? Which restaurant? Middle front, chef. Nice. I'll come back to you. I'll always come back to you. You're the one that sees right through. Ooh. Jau labai karšta, plus 30 šilumos. Nenoriu labai rėkti, nes žinokit, nieko nesigirdi. You know the things I do. Gerai, aš nusivalau makiažą. Šiandieną yra šeštadienis. Bye. Bye, Glorija. Nu, sveiki, brangieji, ką namo keliauju, paprastai taip apsirengus ir labai džiaugiuosi kad susitiksiu su jumis ir pafilmuosiu truputėlį, parodysiu jums aerouostą čia Honkongo. Tikiuosi, kad patiks, nu atrodo, kad aerouostas kaip ir visur, toksai lygiai taip pat, tas pats toksai interjeras.
Pradėsiu ruoštis. Kavą palikau, nes nereikia gerti. Palikau taip pat ausinės aš savo. Nu ką padarysiu, toks gyvenimas. Neturiu ką, nežinau ką veiksiu, turbūt pamiegosiu. 12 valandų skrydis. Ką man daryti? Sveiki, brangieji, ką keliauju namo. Ir truputėlį liūdna pasidarė, nes pagalvojau apie mamą, pradėjau verkti. Ką, grįžtu namo ir paprašiau vieno vyno, pasižiūrėkit, kokią didelę davė taurę. Skrydis buvo labai geras, kiek valandų? 12,5, po to bus dabar 2,5 valandų ir viskas. Pabūsiu 11 dienų ir grįšiu vėl į Honkongą. Nu, brangieji, ką, jau grįžau į Lietuvą. Vilnius. Kiek valandų? Dabar ties yra, man atrodo, po 8. 2:01, jo, po 8:21. Nu, važiuojame namo, labai laiminga, patenkinta. Pusbrolis atvažiavo pasiimti su mano pusseserė. Ne, tu dukterėčių mano, ne, turbūt. Nežinau. Taip vadinasi. Nežinau kaip ten. Taip. O gal galvojam šampanų važiuoti nusipirkti, o ko ne. Nu ir viskas, skrydis buvo geras. Ačiū tie, kurie klausė. 15 valandų. Atsikėliau 4 ryto, tai dabar jaučiuosi tokia kaip pachmielinga. Bet jaučiuosi tokia labai labai pavargus. Gerai, gana tų nesąmonių, ne karo metas. Bučkis iki. Dabar ties yra pirmadienis, ne Marija? Pirmadienis, mes keliaujame į Kauną. Šiandieną susitiksiu su kai kuriais, gal ateis, gal ne, bet tikras pasimatymas tai bus 18 dieną Vilniuje. Tikiuosi, kad ateis nors 2 žmonės, ne? Jei ne, tai ką padarysi, vienos kavos išgersim. Nu va, mes Kaunės. Atsiprašau, išsiimu gumą. Mes Kaune su savo draugė, pusseserė. O jinai žino, kad aš skambinu. Kaip sekasi, Deimantė? Putė tu mano. Kas geresnis? Neištikauju jau. Ugnė ir Justas. Viltė, Neringa, Skaistė, Evelina žino. Mano draugai. Žinok, net paraidau. Labai dėkui. Gana. Saulė. Ačiū. Ačiū labai, kad atėjote. Labai smagu buvo jūs pamatyti.
Ačiū už dovanas, ačiū, kad atėjot, ačiū už viską. Nu ką, gerai. Pamiršau, ką norėjau sakyti. Nu valgom. Pasižiūrim, ką užvalgyti. Labai ačiū tie, kurie atėjo, kaip ir minėjau prieš tai, Laisvės alėjoje dabar, kur mes keliaujame į Akropolį, nupirksim lėlę, mano pusseserės sesiai, tai mano pusseserei taip pat, ir po to lėksiu antakius tvarkyti. Kaip šalta, nežinau, ar jūs mane girdite ar ne, aš Prienuose, šiandieną yra antradienis, noriu labai greitai kai ką pasakyti. Vakar, kaip atėjau į tą vaisių sultys parduotuvę, kur buvau Instagrame prieš tai parašiusi, kad susitiksime 12 valandą dienos vaisių sulčių parduotuvėje Kaune. Kaip nuėjau, visų pirma, ta parduotuvė labai buvo maža. Buvo tokia vienam žmogui tik tais pasėdėti ir taip išsinešimui tik tais, kaip kioskas. Antra, sultiniai nedirbo, tai buvo uždaryta pati ta sulčių parduotuvė. Tai mes priešais nuėjo, galvojau, gal kas nors ateis. Tai viena panelė atėjo, gėlių atnešė, po to girdžiu, kad kažkas sako, aš pas jūs atėjau, pasižiūrėjau, žinokit, net apsiverkiau. Jos vardas Raminta, labas Raminta, jeigu žiūri. Ir po to aš galvoju, nu gal daugiau ateis, tai neatsimenu vardų dabar. Nusprendžiau padaryti šį trečiadienį Kaune. Pasakysiu, kurioje parduotuvėje, ne parduotuvėje, bet kavinėje. Trečiadienį, 6 valandą vakarų, Kauno Laisvės alėjoje, prie Laisvės alėjos turbūt netoli, Vero Cafe House. Tenais bus susitikimas. Užsakiau staliuką 15 žmonių. Ateikite, pasėdėkite. Nupirksiu kavos arbatos, kokių nors sausainių pyragaičių. Visi paplepėsime, pabūsime taip atvirai, laisvai, visai nesuvaržytai. Taip pat šiandieną turiu susitikimą 6 valandą vakarų Birštone, nes galvoju, irgi labai noriu susitikti su visais. Taip pat darysiu vieną susitikimą Prienuose, Vilniuje. Labai norėčiau į Pajūrį nuvažiuoti. Nežinau, ar man išeina. Nu, bandysiu kažkaip, bandyčiau, labai norėčiau į Klaipėdą nuvažiuoti. Gal, sakyčiau, pirmo autobusu nuvažiuočiau ir paskutiniu grįžčiau. Visą dienelę praleisčiau, o ko ne. O Birštone šiandieną bus susitikimas 6 valandų vakarų Skonių svetainėje. Taip pat bus arbatos, kavos, sulčių, pyragaičių. Pasėdėsime, paplepėsime. Galvoju iš pradžių gal užsakyti šampanų visiems, bet žinoma, yra labai nemažai, kurie važiuoja. Visų pirma, atvažiuos su mašina, nu gal atvažiuos, gal ne. Ir taip pat yra nepilnamečių. Aš nenoriu tai daryti, nes aš kaip pastebėjau, kad mano YouTube'ą žiūri nemažai jaunimų ir nepilnamečių. Nenoriu reklamuoti tų alkoholio per daug. Žinoma, man yra 34 metai, aš saugus žmogus. Galiu daryti tai, ką noriu. Bet tuo pačiu metu nenoriu aš jums neigiamų gal požiūrių į alkoholį suteikti. Nu, labai ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime šiandieną. Nu ką, gerai tada, geros jums dienos ir iki.